Mano vardas Kapsukas, esu muzikos vadybininkas, nors visi sako, kad esu daugiau nei muzika. Aš verdu šou verslę, visus pažįstu, visi man draugai. Man išsukt grupę, kaip pieną mikrobangį pašildyt, easy. Radau ant stalo CV, tokios lėknos pupos galvoju, padarysiu ją. Žvaigždė. Sandro! Pirmasis animacinis serialas Lietuvos istorija. Ir toks pasileitas.